什么呀？Čia pravedėm kūrybinės dirbtuvės vaikams, tapybos, skulptūros, architektūros. Čia galėsiu galvos atėti. Nupirkau išeities iš bačkų. Kastinio salonų patrėjau. Paskandinau, liko tik nuolaužose. Nu, šitas paveikslas man kažkaip įtikina. Tas vanduo. O čia ir tik atpokam savo, nes tas kito irgi kalbėjau, kaip aš... Jo. O šitas ir kita būtų? Jo. Nu, gerai, kad visą laiką tai... Jau 2 savaitės. Ne, 2 savaitės. Žiūrėk, labai gerai čia. Nu, kiekvieną kartą kažką parsiveži ir darbų gerų, ir kažkas pokyčiai, išgyveni kažką. Tėvas, galime pavadinti, matėjus tėvas. Tu matai, kad viena kita labai stipriai papildo. O kiek čia trūksta tų pabaigos? Nu, dar. Porelio trūksta. Šiaip, mintis tokia. Pavadinau Carmina Burana. Carmina Burana latiniškai reiškia užstalės dainos. Ar jau čia po viską? Pavadinimas yra atskiras kūrybos pasaulis. Tai jeigu ateitų kokie kitų šalių žmonės, kitą abecėlę naudojantį šriftą, jie vis tiek galėtų žiūrėti paveikslą. Pavadinimą visiškai. Ir pavadinimą galėtų žiūrėti kaip į atskirą kaligrafiją. Tiesiog taip, kad jis atsiskleistų, ko nori išreikti. Čia kaip Sukdėlis, ar žinot, esi profesorius, sakydavo, paveikslas turi būti bent tapančiojo žmogaus ūgio, kad tu jaustum paveikslą kaip kūną ir kovą su juo. Iš tikrųjų, yra žiūrėjome, tai aš esu menkesnis už šitą dydį. Nesu labai mažo ūgio.
Bet už šitą dydį truputėlį menkesnis esu. Tai tokia pirmenybė atvėlama iš šios pusės. Iš šitos pusės tai domina tapyba kaip būsena, būsenos laukas. Ir man atrodo, jie gali būti labai įvairūs. O kokie šiame dirbos? Čia drobė yra. Drobė tai bet storo. Va čia su gustu naktį dar išbėgom užsimaudyti ir išlindę nutapėm. Čia pirmą vakarą. Jo, tai va, čia toks kaip peizažas arba pradžia. Pradžia plenero, arba gali būti ir visatos pradžia. O kaip šitą? Šitas vadinasi erdvė iki. Erdvė iki. Kaip, kaip? Erdvė iki. Tarp mūsų visų yra erdvė. Arba oras. Dariau Vilniui didžiulę parodą, didžiausią gal rytų Europoje pagal savo aukštį, 12 metrų, pavadino šventas oras. Mes esame ore ir man atrodo jisai šventas. Erdvė, tarp mūsų mes žiūrim viens į kitą, tarp mūsų yra erdvė. Tai ir į paveikslus mes žiūrim per tą erdvę. Peizažai mūsų, man atrodo, yra labai griežtas realizmas. O kokie jie yra, nežinia. Kol nepasiemi dažų, drobės ir nepradedi kurti. O kada kuria dieną, naktį, ryte? Tai aš sapnuoju ištisai. Viskas yra sapnas. Dieną mes esam silpnesnį truputėlį, bandom surimtėti ir sapnuoti prasčiau. Bet man atrodo, visi sapnuojami ištisai. Gal net iš visai, nei vaiduoklių, nei angelų, nei dvasių nėra. Gal tik ištisas sapnas. Tai toks paros metas. Ar atsakiau? Nu taip. Tai va, to iš tapybos mano lūkesčiai viltis yra, kad pavyks sukurti tokius laukus, kur žmogui iš vis nebekils klausimas, o kas čia nutapyta, kaip čia pavadinta, bet tiesiog jisai nardis bus, prisitrauks, atitols nuo grinai tapybinių, reiškia, derinių. Bet pavadinimą paveikslą, tai yra ryšys su dailininku? Ar gali kiekvienas kitaip pavadinti tą paveikslą, o jūsų pavadinimą ieškai ir nu, sąryšio tarp dailininko? Mano pavadinimai yra nepavadinti, bet tai nereiškia, kad jie neturi pavadinimo. Tai va, tai noriu iš jūsų, kad tai aš iš jūsų noriu. Aš noriu iš jūsų. Aš tai žinokit, jau nežinau, aš visai kitaip pavadinčiau. Kaip pavadinti? Nu, aš turėčiau 3 dienas pagalvoti, iš karto negaliu pasakyti. Bet jeigu aš gyvenčiau šito paveikslu, aš tada sugalvočiau jam ir pavadinimą. Bet ir vadintis gali. Galiu ir greitai sugalvoti, bet dabar negaliu. Gali vadintis. Gali vadintis. Kas tas po 3 dienų? Nu, mes jau žinom, čia apsitarėm kai ką. Kitam bus paslaptis. Bet paslaptis man kas įdomu, pats užtipinčiausias pasaulio faktas yra. Nėra stipresnio fakto už paslaptį. Taip? Nes kiti visi kažkokie dalykai, mes juos atpažįstam, paskui pradedam ten gyventis, o su paslaptimi jinai ištisinė. Žiūrėk, man mano kas irgi ten pamatė Einšteino protą. O dabar, kaip jūs pastebėjote, aš vakar tau taip nesakiau, o dabar atsigėjote, tai kodėl dabar čia įgėjo šitą? Kas čia susigeneravo šitą? Susapranto taip, nu. Kaip čia, kas ten vyksta? Nu, čia tas atvejs, kai ranka pralenkė mintį. Reiškia, sapnas buvo ryškesnis už mąstymą. Ir tu viskas buvo. Esi su nambulo būsenoj, tam tikroje. Nėra, dažnai nėra paaiškinimo. O jeigu pradėčiau aiškinti, paveščiau galbūt
nuo baitesnių dalykų, negu kad jisai yra iš tikrųjų. Ir... Ne, šiaip aš ne, dabar, jeigu daleiskim reikėtų pradėti vat šito iš naujo, ant kiek jis būtų toks pats, ar jau būtų visai kas kitas? Čia to būsenos atsveikės. Tai, nu, aš, man visas gyvenimas yra, kaip nieks nesikartoja. Nu, viskas yra nauja. Bet kaip jūs derinate architektūrą, tai nu, labai viskas aišku yra, vat su tokiu, va, nu, abstrakcija tokia. Nu, architektūrių dirbat, kai darote kažkokį architektūrinį darbą, konkretų jūs. Aš kuriu būsenas, nuotaikas. Aš sukuriu erdvę, kuri turi savyje vidinį peizažą. Erdvė, taip. Taip pat ir paveikslas. Bet jie dar gali kartu veikti. Bet čia man visai nesiderina. Čia labai aišku architektūra, o čia kažkaip, nu gal įdomu. O įdomu, ką? Čia irgi labai aišku. Arba yra paveikslas, arba ne. Ne. Bet nuotaika yra, prasme, nuotaika yra. Čia nuotaika yra. Bet tu, ką ta nuotaika sugeneruoja? Tai vat būtent yra posakis. Vienas paveikslas vertas daugiau negu kiek tūkstančių žodžių. Kaip tai yra posakis. Tai čia va dėl to ir yra paveikslas. Tapyba yra specifinė tokia kalba, kurią gali pasakyti tai, ko jokia kita kalba nepasakysi. Tokie daugiau plastiniai dalykai reiškėsi. Nu kaip ir muzika gali pasakyti tai, ko negali pasakyti, pavyzdžiui, tekstas. Ir pats poezija yra taip tas poezija, bet jau jinai yra tekstas. Tekstas, bet ir nuotaikos jausmų išreiškimas yra... Tarnyba žiūrint, jeigu dar giliau, tai yra ištisinis tapsmas. Ne vienas paveikslas, o daug paveikslų, jų visi karoliai, visa grandinėlė yra. Sakykim, galbūt atsiranda paveikslų tokių, kur 10, kurie jie tyli, bet jie atsiranda. Ir tu nežinai, kas toliau darysis. Bet tu 11 kažkaip nutapai gal miniatiūrą ir iš to jau gali sukurti visą atskirą gyvenimą. Netikėčiausioje vietoje. Nutapyti vasarą, tu galbūt žiemą padarai visą žiemą dėdį. Ir netgi paveikslų dalys yra kaip įmosto, ką yra paslaptis. Nu, pavyzdžiui, vėl aš tai galiu panašyti. Nu, gal dar ką nors galėčiau padaryti. Nu, vat nutapyti, nupiešti, nu, visai ne ką aš... Nu, kažkas pas mane ne taip su galva yra. Yra bandinkose barokinė bažnyčia, matyt, vieną neogotikinę yra dar ir barokinė bažnyčia. O ten? O čia yra neo-neo barokinė. Jo. Matom? Matom, tie du būtų. Jo, barokinė bažnyčia. O dar daugą? Pas pirmą darbą šitas buvo paskui tas. Tas visai jau iš galvos naujas motyvas visiškai nedarytas. O šiandien va. Bet šitas irgi va. Panašiai esu nutapęs. O kokie kitaip gavosi? Pavadinčiau maitinančios rankos kandimas. Vat nutapiau. Čia nemanas gali. Kaip kanda maitinančią ranką. Toks yra posakis, kas kanda maitinančią ranką, tai paskui laižo į spardantį batą. Tai rytoj tapysiu tą spardimą. Batų. Bada ir patį spardimą. Gerai. Laižymą batą. Nu, gal pačio laimų nebus, bet kova spardimas. Jau bus kerštas už maitinančios rankos kandimą. Sakė, dar atspildas. O čia taip Berlyne sugalvojau šitą temą. Kad vėždį žmogus gamto vėždį gyvūną. Iš kažkokios tai mirties upės traukia. Jau užkėgus į vėždį. Krūvinas. Aš žmogus tas vėždys toksai, tai aš ten pats save įsivaizduoju tą vėždį. Toksai lyg dryžuotas apkaras, tarsi kalinio kažkokio. Jeigu buvo, tada... Batovkė kalinio tai, kažkas. Nu, kažkas įsivaizduoju, jūs pavyzdžiui. O kodėl vėždys? Berlyno žemėlapio vaizdas maždaug. Vėždys. Ir aš pamačiau, kad galvo čia žuvies galva. Bet ne, žuvies galva tai nelabai įdomu, nes... Čia kiekvienas tai pasakys, kad čia žuvės galva, bet paskui dabar galvo, gal ką nors įdomiau sugalvojus. O gal vėžlio galva? Rimtai, grinai vėžlio galva, tas Berlyno planas. Kaip tas žemėlapis. Bet tas vokiečius... Tai va tą vėžlį ir ten ir pasigavau. Ir
toksai buvo dar mes tokia knygelė išleidę mums su Tadu Čepanausku, Syvai pavadinom, poezijos 20 eilėraščių, mano 20 jau, tai su gyvūnu surišau tą, vat, vėžlys laiko vieno rankoje R raidę didžiąją, o kitoje A, Romanas Avaricas, tad vėžlys laiko savo rankose. Romano labai geras, pažiūrėjus, yra, Romanas Avaricas. O šitas... Saulės dievas yra. Nepasirašinėjau Paliečio Romano Avaricas, tiesiog tą tik vaizdelį, tą vėžliuką su dviem raidėm. O draugas padarė Tadas Čepanauskas, tai šuniukas išlūjantis, tai čia tokius debesėlius. Nu, o taip vaidėjom tokius vaidimus. O tą patį paveikslą tai kažkur nulečiau, aš įnešiuosiu su savim ir norėjau padovanot, bet niekas neėmė. Iš pradžių paprašiau 10 eurų, tai sako, duosiu 5 eurų. Ne, sakau, aš už 10 tūkstančių parduosiu. Taip nežiūrėjau, paskui kažkur palikau. Jau gerbučio laiptiniai kažkokui, jau žiūri, jau nieko paveikslą, nu galvoju, ačiū Dievui, kažkas priglaudė. O aš jį nežiūrėjau tą patį vaizdą, kaip vėžlio šarvą ant nugaros užsidėjęs, tai tokias pernešas pasitarėjau ant nugaros, tai žiūrėjau. Pats pirmas tas, o vakar šitas, šiandien tas, pats vėžiausias. Čia jie ir vėžiūnavo. Metus laiko. Jo. Mes šiuo jau vėžiūnavome. Taip, taip. Ir jie turės. Jisai palieka čia po metų pasiūnų. Ar darbūtų, kad technologiškai tai trukai, jau nepriklauso, kad visgėtų reikia. Visi naudojame pamentiną. Aliejų. Ne, aliejų. Aliejų, vien tik aliejų. Nu, senovinė technika. Ne, visi iš tikrųjų vartoja. Visi vien tik aliejų, nes tarpentinas reikia. Užgesina spalva, padaro matinę. Taip, bet jis iškart užbūkina spalva, neblėsgendį galvasi. Būka tokia. O kai blizga paveikslas, tai tarsi žmogaus akys, kai žiūri blizga, nesakysiu, tu kas atrodo pasinelt, gali pasipanirt tuos akys, o kai neblizga, tai toks būkas visai neįdomus. Nu, praužgės, tai jis. Guliašas mano širdyje, susidomėjęs juo, aš baigiu stovėti ir mirksėti savo tarpo pirštymis. Sustabdę savo nosies gręžinio čiurkšlę, sustabdau ir save. Sustoju ir nusivalau dulkes nuo kojinių. Nesu aš nei pasiturintis, nei nieko neturintis, todėl ar nuslenku link varškaičių parduotuvės, kur ten manęs jau laukia varškaitiniai bubutį praskleistais kvernais. Ir turi man pasiūlyti ne tik varškaičių su jų pagardais, bet ir bulvekas jis ratus nusukus turi, kurių man nepasiūlyti tiesiog neišdrįsta. Aš galbūt nesuprantu, ką man tie ratai, bet jau pirkti varškaičių. Tiek to varškaičių su jų pagardais paimsiu, bet ratų ne. Senutė nusivirau link ratų, bandė dar man mirksėti akimi, tačiau jai pritrūko ašarinio skysčio. Negavau aš nei bulvekų, nei varškėčių su jų pagardais, negavau nei tarp jos pirštų bulvekas jis ratų. Kągi, juk ji nekalta, juk kągi gali žmogus tau ganus atnešti ar šiaip ganus paduoti, jeigu jo ašarų maišeliai tušti. Ir lieka varškėčiai nenupirkti. Čia man Romanas, geriau. Kiek jūs atsimenu apie vėrštus? Nu, turiu atsinti tokią. Jis gali visą vakarą varyti. Pavyzdžiui, man reikia užrašyti. Man reikia užrašyti. Rašo, bet neskaito. O Romanas gali visą vakarą varyti. Va taip. Esu, jis įmenęs buvo 20 eilėraščių. Galvoju. Nes aš neįsimenu su visu eilėraščių. Aš negaliu sakyti. Vienas čia, kitas tenai. Vadinasi, gal 5 minutės vietoj galvau užsikabina kažkas. Neįmanoma. Čia karšės, ne? Ne, lynas. Lynas. Tai pat lėšikas tas vadinamas. Ne. Ai, lynas geresnis. Pat lėšikas, va. Ну, вот, если еще долго.
Mes jau kaip mėnesį praleidžiam vietos. Labai važiuojam kartais keliom dienom rudenį, pavasarį. Žiemą čia žinėtą ledą atvažiuojam. Kūrybiškai virtuvę pasidarė. Čia kaip baltas popieriaus lapas. Čia dar va. Čia dirbtuvės? Jo. Mes čia šokis darydavom. Šokį ir šiemet čia buvo šokis. Čia būdavo šokiai. Čia yra primarijus Levickas atlikęs savo pažįstingiausių šokį. Čia pasirodymą. Levickas. Režis. Čia pastas, ne? Jo, jos. Nu va, kaukulę nutapiau. Kieno, nu visatos, nu kieno, daugiau kaukolę galima tapyti. Ašgi nežinau, kaip man atrodo. Nu va, čia paruošti yra, jau pasižymėjau kraštus, va, dabar plaktuką atsinešiau, pakelsim ir šitą drobę. Tai bus veidrodinė ciklą darysiu. Ar ta dėmesio? Kas su Prūsija susiję, viskas verta labiausiai dėmesio. Kai tikrinį paveikslo kompoziciją geriausia aprėmė, aukštikuoja. Tada tu matai klaidas. Va, dabar matosi. Ne, peizažas atrodo. Ne, dabar peizažas matosi. Kažkokia ežero labrandė. O tas jau toks žinomas atsakymas, tai tapyti šį paveikslą, kur jūs matyt, ką tik nabytą, man trūko visą gyvenimą. Nu, tu ateini iki tokio, taško, iki tokio įvykio, o šiandien pats nustebau kaukolę, nu, tai to jūs atveju. Dabar kol kas, vat, jūs čia, nu, matot, palaidus dalykus, tokia virtuvė, bet kai įrengiamos parodos, tai dar vieni kūriniai atsitinka. Gaudai nubėga. Pavyzdžiui, meno kūrinį, gaudai jis nubėga. Padarimo būdą sužinai, kaip padaryti. Ir nebegali padarai jau daugiau. Ir viskas, kito nebegali padaryti. Tik žinai receptą, viskas vėl. Nubėgo, viskas. Žemės trauka. Tik be recepto. Ai, tokio. Be 3 metrų. Nu, gal reikia įsitikinti. Labai jaudinos, jau kelias dienas labai jaudinos, kažkur tai šone sklando tie paveikslai. Jau jie yra, bet dar nieks nemato jų, tų paveikslų. Jau jie yra. Aš jau spalvas žinau, struktūras, linijas, jų poveikį jau jaučiu. Taip pat ir su architektūra. Yra, turiu kokį milijoną projektų galvoje. Vat, kokia didelė galva. Čia netame gyvys yra. Jis arolo. Labai juoką mėgsta. Pas svarbiausia žmogų vitaminas yra vitaminas J. Aš tokį dalyką dėstu, organizacijų teoriją, ten yra. Organizacijos kultūros. Tai studentų pradeda nuo kultūros termino. Ką jis reiškia? Labai. Na, vienas toks tai geras yra pasakymas, kultūra yra tai, kad žmogų daro žmogumi. Nu, čia labai toks. Nu, apibendrintas labai. Bendravimas patrėmės. Tai yra žmogus, kultūra yra grinai žmogiškas dalykas, gamto nėra. Taip, bet jeigu mes kultūrą priimsim kaip konstantą, kaip jau žinoma dalyką, kurį tai reikia išmokti, mes tarsi išgesim nuodų taurę. Jinai iš tiesų yra kintanti. Bet svarbiausia yra bendravimas. Sako, informacija didžiausias produktas. Ne, bendravimas didžiausias. Nes kam reikalinga informacija, jeigu nėra bendravimas? Informacija tik moko apie cerį. Dalinimasis informacija. Nes smėga dalinimas. O ne pačioj informacijoje. Tai prasme yra ne informacijos žinios. Ne, bendravimas dalinamas, jis tu vieną duodį kitą pasiimį. Ir ta esmė yra tame pačiame veiksme, o ne pačioj informacijoje. Pati tapa
paveikslą esu nutapęs. Ir filosofija man yra jų filosofija, jų požiūris į gyvenimą, į vertes, integralios sąmonės įvaldymas. Iki tobulumo integralios sąmonės įvaldymas. Mane labiausiai žavi. Ačiū, kiek tas dalykas atspindi. Simboliniais sukonstravimais, pradedant nuo kaukolės ir žvakės, jų ištapimo. Tai šiandien aš sakau, aš nežinau, pakavojom savo artimiausius 4 žmonės, senelius, žmonos ir mano per metus. Ir aš tada sakau, aš nežinau nieko apie kaukolę kaip mirtį ir žvakę kaip laiką, bet kai kas aplinkui dedasi. Potėpiai, spindesys, virsmas spalvinis. Ir aš nutapiau šitos vietos, kur kaukolė žvakė yra neužtapytos. Tai yra tik tais gruntas, baltas gruntas, nutilėtas dalykas. Bet apčiuopti jau galima kontūrus. Tai pamatė mano mokytojas, Vaitekūnas, Povilas Ričardas. Ir vieną paprašė padovanot, sako, o kitas sako, aš noriu tau irgi padovanot. Ir užrašė tokį tekstą, tik nevalingoj ašaroj akies kamputį portretas mano pasipuošia vizažu. Kaip susišaukė? Jis iškart suprato, kas čia nutapyta, o aš iškart, man iškart, kaip sakyti, supratau, ar suspurdo, kaip čia pavadint, kas čia parašyta. Pajutot. Tokie, vat, tie nematomi ryšiai, kaip sakiau, tas paslapties faktas ir yra tokie esminiai mūsų kaip keliai kryptis. Jūs atvažiavote čia. Man, o aš nežinau, kad jūs atvažiuosite į Gelsinkiem, bet aš laukiu, kažko laukiu. Tai mes čia gal netokie. Dabar dokumentai. Įdomus. Įdomus, labai gerai, kad atvažiavote. Bendra būna vakarienė, taip? Jo, kiekvieną dieną vis kitas dalykas. Vakar aš dariau. Gaunasi, kad pabūni 2 savaites ir vieną ar 2 kartus pagamini ir visą laiką valgį turi. Įsikūrėm, vienu žodžiu, po truputį įsikūrėm 10 metai čia nai. 10 metai, 10 kūrybos įvykis. Taip jau su laiku gavosi, kad jį vadinam baltų vėjų. Ir turi kiekvienais metais dar atskirą pavadinimą, šiemet pavadinimas yra veidrodis. Tai va, o kitą metą bus jubiliejus, 11 metrai. Čia va to miškinio paveikslai. Čia gyvena toks, dėl ko mes šitus plenerus čia būtent pradėjom daryti. Čia gyveno miškinis toksai, reiškia, tapytojas, jisai mokėsi Kauno meno mokykloj pas Vienožinskį, pas Muizinavičių ir užėjo antras pasaulinis, jisai nebaigė, po pirmo kurso čia grįžo, dirbo mokytojų mokykloj ir visą gyvenimą tapė ir valiko jo paveikslą. Padaryk ko gero. Gerai, ačiū, kad atsmaikė. Tai suvalgyk mano. Mano. Ir tiek tu žagarėlis. Tai šiandien vėlai vakare prisėsim.